jis nelabai suvokė. Ir jis prašo. Aš noriu suvokti. Noriu tik tai reiškia. Ta prasme, prašo, kad Krišna jam padarytų apvalymą ir jis suvoktų. Bet matom, Krišna vis tiek jam paaiškino paskui, kad reikia patiem užsiimtų. Tai va. Taigi pirmas klausimas buvo, kas tavo manimo yra didžiausias absoliutis gėris. Kadangi Kalijungoje žmonės, kaip sako, pati sistema yra supuvusi. Kokia prasme? Pagal Vedas yra duota, Krišna sako, aš esu Varnašrama sistemos kūrėjas, tai Parnašrama, tai reiškia, kaip gyventi žmonėms. Pagal socialinį savo statusą, tai yra darbininkai, yra biznismenai, ta prasme, vaišiai bankininkai, tai antra kategorija, trečia yra kšatriai, vadovai ir ketvirta yra intelektualo klasė prašmanai. Tai reiškia, ta sistema yra nebeegzistuoja, o jeigu to sistema nebeegzistuoja, reiškia, negali su Krišna kontaktuoti. Ta sistema yra dirbtina, tada ją visai dirba, ją visai skūrė. Bet ta sistema, jeigu mes nors mažyti elementą ir materialiai panaudojame, duoda didelį efektą. Čia kaip buvo Lietuva įsivadavimas, pažiūrėkit. Kai pradėjo paima valdžią į rankas, pradėjo klausyti intelektualų, tai praktiškai va, mūsų intelektualai ir padarė taip, suorganizavo, kad išsijėmė iš tos Rusijos, tai praktiškai. Kšatrijai paklausė, nes kšatrijai jie, nu ką, va, jie, jeigu prisilaiko taisyklių, jie reiškia viskas tvarkoja, bet jeigu taisyklių neprisilaiko, jie savo įvedo, o kšatriškas taisyklės yra despotizmas. Nu, Stalinas, Hitleris, nepraktiškai, Brežnevas, ten ir taip toliau. Despotai tampa. Jie neklauso jau. Jie patys vadovauja. Generalisimai visokie, medalius kabina, nepraktiškai, už viską atsakingi. Tai tačiau sakoma, supuvusi. Dabar, prieš tai mes dar gyvenom, reiškia, Stalinas laikais, ne Stalino laikais aš gyvenau. Aš susimenu, kas buvo. Verkė žmonės, kada Stalinas mirė. O anksčiau, o tai lavonai galėdavo, kapuose, kapinėse dalieskim sušaudo ten tos žmogelės, kuris gyveno pamiškiai, kadangi jis ten tos ateina naktį, tie jau reiškia miškiniai maisto, jis duoda, tai o dieną atvažiuoja ties tribunkai, daug jam irgi, brantį. Ir paskui tą žmogelę su visą šeimą, su vaikais iššaudo ir numeta ant aikšties, arba kapinėse ten, kur prie koplyčių, koplytėlių, arba pažiūrėkštai turgaus numeta, reiškia kokią parą, kad žmonės vaikštų bijotų, nu visi bijojo. Bet ten kokia visą laiką propaganda bus gerai. Reiškia, eilėse stovėdavom nuo 4-5 valandų dėl duonos kapeliuko kiekvieną dieną kapeliuką, kad gauti. Ir vaikai mes bėgdavom į eilę atsistoti, kad paskui mokyklą bėgė. Bet paskui, kai Stalinas mirė, visi galvoja, kas čia bus. Jis tik žadėjo, ne, praktiškai, o dabar kas čia bus. Visi verkė, ne tik verkė, bet jau daug kas pergyveno. Ta prasme, tai va, tai buvo šudrų valdžia, kurie pradėjo vadovauti kšatrijai, demonai, pavergė juos, o jie bijo, nu ką šudras sako, jam reikia, jam degtinės reikia, jam reikia balių, reikia šokti, dainuoti ir viską daugiau nieko jam nereikia. Ir jis, kaip sako, jeigu gauna tą, tai jam tai duodavo, šnapsą būdavo, aš atsimenu kiek nori, vaikystė mus girdė, ten visur kur eini, visur bufetai, visur ten tie automatai, kad paspaudžia 50 gramų, ten du kartus 100 gramų. 4 kartus 200 gramų stiklinės, užkandis irgi, kiek nori valgyti. Valgyti buvo, degtinės buvo, drabužiai kainavo, aukso kainavo, taip toliau, reiškia, buvo suvesta į tą, kad, reiškia, kai dabar ant šilumos mus prie radiatorių prirakino, tai anksčiau prirakino prie degtinės. Tai va tokie, sako, šudras valdė, tai chaosas. Jeigu šudra valdo, chaosas, buvo baisus chaosas. Šiaip taip atsikvėpėm į kapitalizmą, padedant, reiškia, intelektualams, tai praktiškai. Bet tai čia vedinės sistemos tik tai nuotrupa, kad reikia vis tik intelektualams duoti, valdyti duoti, o ne šudrams. Tai va, tai įsivadavom šiaip tai praktiškai. Turėt sistemą būti. Kai Čerčilis vadovavo karui kšatrijos, tada reikia tvarkos, ne praktiškai. Visi buvo patenkinti, o kaip visi tauta, Čerčiliai dabar dar rodo, ne, pergalė. Bet kai jis tik tai išėjo, baigėsi karas, viskas, nu, iš karto jį pakeitė, bankininkai atėjo.
Tai va pas mane dar bankininkai atėjo, ne, kšatriai šitie bankininkai ir vaišės, reiškia, daro biznelį. Tai kas tada žmonėms, kas, jeigu jie neklauso, tikslas nėra dvasinis pas juos, yra tikslas uždirbti pinigų, ateina, reiškia, baisus išnaudojimas. Labai susvetimėja žmonės, vieni labai turtingi tampa, kiti labai nuskurdė. Tai reiškia, kadangi neklauso, nėra viršaus, nėra galvos. Tai Prabhupada sakydavo, nėra galvos dabar. Socialinė sistema nėra galvos, todėl sako, sistema degradavosi. Kšatrijai, kaip valdėjo, mes turėjom, pavyzdžiui, kaip jau minėjau, Stalinas, Leninas, ten va tie visi Hitleriai, taip toliau, turėjom patirtį. Despotizmas, jie neklausė, neklausė, reiškia, jie patys savo teorijas dėstė. Kad jie ten načiarės visokie atėjo, čia, kaip sakant, Hitleris atsit, jis skaitė, kai jis atėjo nuo Saulės Dievo, tai išvalyti tautą, išvalyti, reiškia, visą žemę. Savitri yra, ta jo spinduliai, tai Savitri Devi. Deivė, Savitri, tai sasėti, jis atėjo pasiustas jos, suprantė, su ją surišo, kai jis valys visus čia. Ir išvalė, matai, kiek išvalė, kiek konslagerio. Ta prasme, tai va, sistema degradavosi. Tai jeigu sistema degradavosi, tai va, tai Bhaktis Danta Sarasvati sakė, jis turi suvokti, kad Krišna yra Dievas, reiškia, kad nuo jo eina, tai yra raštai, yra pilna raštai, yra sistemas, kai gyvena, yra patyrimas istorinis, kad kada dvasiškai gyvena žmonės laimingi ir taip toliau ir visi eina, kaip sako, visa visuomenė laiminga. Dabar to nėra, todėl čia sako, kad visiškai trumpas gyvenimas taps, kadangi žmonės, žmonių šitam kalijūgai gilėžės amžyje. Kodėl trumpas taps? Kadangi bus vaidingi, tingus. Žmogus tingus manda, žodis yra sanskrito manda, tingus. Jis tingi, tingu, čia Prabhupada užsimena, nesirūpins dvasiniu savo gyvenimu. Mes turėjom tris kūnus, turėjom sielą, kuri turi taip pat kūną, turėjom subtilų kūną iš proto, intelekto ir ego, ir turėjom materialų kūną iš penkių elementų, tai praktiškai. Tai va, nesirūpins. Jis tik rūpinsis geriausiu atveju, tik tais, ir savo kūnų nelabai rūpinasi, tame problemai, net grubi kūnų nelabai rūpinasi. Jis rūpinasi, kai nori tik tai džiaugtis ir visą gerą. Taip pat. Tai jau sako, reiškia, paskui jie bus vaidingi, netingus, apgauti, nelaimingi ir atimti ramybės. Kada neturi ryšio su Dievu, ramybės neįmanoma turėti. Tai va tokie dalykai. Tai gal aš per daug čia ir taip karštų kalbų. Tai va, pirmas klausimas, todėl išminčiai uždavė. Daug įvairių yra šventrašių, daug juose nurodyti dalykų, kuriuos žmogui privalu atlikti. Tačiau, norint viską sužinoti, reikia daugybę metų studijuoti atinkamus jų skyrius. Todėl, o išminčio visų gyvų esybių labui, atrink iš šių šventrašių tai, kas svarbiausia, ir kalbėk, nes išgirdusios šios pamokymus, jų sielos pajus visišką pasitenkinimą. Ir uždavė pirmą klausimą. Pirmą klausimą uždavė. Pirmas klausimas ir buvo, kas tavo manimo yra didžiausias absoliutus gėris visą žmonijai. Tai va, tai čia buvo atsakymas, kaip tik mes pradėjom šiandien kalbėti apie atsakymą. Čia buvo atsakymas, kad visų išminčių atsakė, kad visų gėris tai yra pasiekti visą atlikti veiklą, kuri veda prie atsidavimo tarnystės. Tai yra pasiekti premą, meilę Dievui. Tai pirmas klausimas toks. Hare Krishna.